imasi tokių gražių, įdomių projektų. Atstovauju Lietuvos geležinkelius, su programos Vilnius Connect vadovas. Pati programa gimė senai, dar 18 metais. Aš pas prie jūs prisijungiu praėjusiais metais, bet programa vyksta nuo 18 metų. Buvo pasirašyta sutartis su Vilniaus miesto savivaldybė, taip kad čia yra bendradarbiavimas tarp geležinkelių Vilniaus miesto savivaldybės. Ir pati programa apima daugiau negu tik geležinkelių stoties renovacija ir naujos statyba, tačiau ir visos geležinkelio stoties teritorijos modernizacija ir konversija. Dar 19 metais vyko tarptautinės kūrybinės architektūrinės dirbtuvės, buvo padaryta nemažai namų darbų, nustatyta kultūros vertybių apsaugos apimtis. 21 metais buvo įgyvendintas architektūrinis konkursas, kurio pagrindinis akcentas ir buvo geležinkelio stoties ir geležinkelio aikštės atnaujinimas. Ir šį konkursą laimėjo tarptautinė kompanija Zaga Gadita Architects, kiek vėliau parodysiu jų sprendinius ir truputį daugiau papasakosiu apie stotį. Šiuo metu 22 metais buvo baigtas rengti detalusis planas, na, šiek tiek užtruko, kol buvo patvirtinta programa, na, darbuojamės toliau. Taip atrodo mūsų vystoma teritorija. Jeigu iš aukštai, tai pagrindinis, na, tas geltonai pažymėtas mūsų tas sprendinys, tai keleivių terminalo sprendinys, tai yra Lietuvos geležinkelio projektų dalis, stoties aikštės sprendinys Vilniaus miesto savivaldybės projektų dalis, o architektūrinis sprendimas yra bendras. Kiek kitas schematiškas pavaizdavimas, tai pati Vilnius Connect teritorija apie 21 hektarą užima čia ir stoties pastatas bus rekonstruojamas ir statomas štai šioje vietoje. Na, senamišio, naujamišio kaiminystė, jungtis su naujininkais, tai, na, vienas svarbiausių miesto prasme, galbūt turi svarbų urbanistinės plėtros projektų artimiausiams metams. Programa susideda iš 7 projektų, tai 6 iš jų numatome vystyti pritraukdami privačius investuotojus, kadangi vystymas nėra tiesioginė Lietuvos geležinkelių veikla, tai tiesiog norime sudaryti galimybės pritraukti investuotojus, kad jie galėtų vystyti savo projektus į atskirus sklypus, atskiras teritorijas. Tai tas vyks iš tiesų palaipsniui, nes iš dalies šitų teritorijų dar Lietuvos geležinkeliai dar turi iškelti savo veiklą, kai kur dar veikia depai, tai yra traukinių lokomotyvų remonto dirbtuvės, kai kur veikia dar stovi kiti pastatai, vyksta darbai, tai viskas vyks palaipsniui. Na ir vėlgi, pagrindinis tai yra mūsų S2, taip sąlyginai vadinamas, tai Vilniaus geležinkelio stoties pertvarka ir jungtis per bėgius. Tokia štai yra vizualizacija, vaizdas būsimas iš viršaus. Taip, jeigu, na, žinote, dabar šiuo metu yra toksai žiedas prieš senąjį stoties pastatą, jau turėtų nelikti, bus įgyvendintas Green Connect, Zaga Hadid Architects tokiu pavadinimu pristatė savo architektūrinę koncepciją. Tai va čia šitoji dalis yra stoties aikštė savivaldybės, truputį minėjau. Na, o senojo pastato rekonstrukcija ir naujojo pastato stoties statyba yra mūsų Lietuvos geležinkelių darbas. Ir vat, toliau skaidrė geriau bus matyti, kaip iš dviejų objektų susideda mūsų stotis. Tai kaip minėjau, senosios stoties rekonstrukcija, tai yra paveldo pastatas, jis ribotai bus keičiamas, nes reikia išsaugoti jo paveldo saugomas vertybės. Na, o jungtis virš bėgių,
Tai bus naujas pastatas, kuriame bus užtikrintos tinkamos šiuolaikinės, sakykime, keleivių aptarnavimo paslaugos, laukimo, muitinės, saugojimo ir visa kita taip pat. Ir atitinkamai bus užtikrintas patogios sąlygos lauke peronus. Tai vat, iš tokių dviejų dalių susideda mūsų stoties projektas. Pasidalinu dar keliomis vizualizacijomis, vaizdas iš šonų ir šiek tiek iš kitos pusės. Na, toks yra pasiūlytas architektūrinės sprendimas. Šiuo metu, kaip dažniausiai susidurima su problema, kad trūksta lėšų arba jų iš vis nėra, tai ieškome būdų efektyviai įgyvendinti šį projektą. Tai numatome greičiausiai, kad projektą vystysime viešojo privataus sektoriaus partnerystės būdu, galimai koncesijos būdu, pritraukdami investuotoją, kuris pastatys pastatą ir vėliau kažkokį laikotarpį, galbūt apie 20 arba metų arba ilgesnį, na, užsiims pastato priežiūrą. Ir taip, rūpinsis pastato priežiūrą. Taip pat vaizdas iš naujininkų pusės. Čia matome, yra pasiūlyti sprendiniai ir kitų teritorijų vystymo, na, taip pat tokia, stengiamasi, kad teritorija būtų šiuolaikiška, moderni, atitiktų ir miesto poreikius, žinoma, atlieptų ir keleivių poreikius, stengiamės tapatinti stoties pastatymo terminus su Rail Baltica vėžės atvedimu į Vilniaus miestą, tai apie 30 metus. Numatome, kad projektas bus įgyvendintas ir iš tikrųjų numatome, kad keleivių skaičius 30 metais turėtų išaugti daugiau negu dvigubai, tai ir tos erdvės poreikis yra didesnis ir žinoma, yra siekis užtikrinti tinkamas keleivių paslaugas, kadangi senasis praktiškai dar carinis pastatas, na, manome, kad turbūt jau nebegali to tinkamai padaryti. Juolab, kad ir kiti mūsų kaimininiai miestai, Riga, Talinas, kartu su Rail Baltica vysto naujų stočių projektus, tai norisi neatsilikti, norisi, kad ir Vilnius šioje srityje būtų gražus, pasitempęs ir kad kuo daugiau žmonių skatintų keliauti traukiniais. Stoties aikštės perspektyva, vėl jau minėjau ir ne vieną kartą, kad savivaldybės dalis, tai praktiškai mes labai daug bendradarbiavome su miesto savivaldybe, kadangi architektūrinis sprendimas bendras, projektavimo sutartis turėsime atskiras, bet žinoma turėsime ir daug ruošimės šiuo metu, ta prasme, projekto valdymo planą, kaip abiejų projektų įgyvenimas būtų derinamas ir kaip kad viskas vyktų planingai ir kiek įmanoma laiku. Vaizdas iš, na, tokia architektų vizija iš pastaties pastato vidaus. Gal pasidalinsiu, kad iš tiesų dirbame norėdami surasti atsipirkimo scenarius, tai planuojame padidinti komercinių patalpų dydį, tai yra įvairių paslaugų, įvairių parduotuvių, ta prasme, skaičių, kad komercinių patalpų nuoma padėtų kompensuoti stoties projekto vystymo išlaidas, mažintų mūsų pačių investicijas. Ir įgyvendinti kitus minėtus šešis projektus, Vilnius Connect teritorija, tai čia vat galimai kursis nauji modernus biurai, čia jau bus ne mūsų pačių, čia jau bus, sakykime, privačių investuotojų iniciatyva lėšomis gyvendinami
projektai, taip pat vyks architektūriniai konkursai. Va, tai tikimės, kad na, per artimiausią dešimtmetį iš tiesų Vilniaus stoties, geležinkelio stoties teritorija pasikeis neatpažįstamai ir tikrai nieko neatsiliks nuo moderniausių Europos miestų stočių konversijos projektų. Tai va, tai aš tiek labai trumpai, jeigu gal ir netrumpai, gal matyti pasirodė, tai galbūt jeigu būtų klausimų, tai aš mielai galėčiau atsakyti arba dabar, arba manau, kad mano kontaktai yra ir aš mielai su kolegomis pasidalinčiau tą informaciją, kurią turėčiau. Ačiū labai, Žilvinai, šiaip tikrai labai puikiai laiką tilpot. Tai dar kartą pasitiksinu, kad realiai šitam projekte, kur yra sukurtos centrinės stotis, tai jinai užduoda toną ir visam rajonui aplink visam esančiam ir lygiai taip pat autobusų stoties renovacijos irgi Vilnius sulauks. Taip, tikrai taip, nes tas Vilnius Connect apima platesnę teritoriją, visos geležinkelio stoties teritorijos ir prieigų stoties aikštės. Taip, tai faktiškai bus tokia, pats tas konektas yra ne tik stoties projektas, bet visos stoties teritorijos konversijos, sakykime, projektas. Taip. Kolegos, gal turime klausimų? Už tos klausimus galim visi, nebūtinai moksleiviai. Ne, jeigu kolegos neturi klausimų. Taip. Prašau. Aš pasirašiau savo keletą tokių klausimų, gal kitiems irgi moksleiviams pravers. Vienas toks pats paprasčiausias, šiaip tai labai įdomu tokie statistiniai duomenys, kiek yra dabar keleivių, sakysime, stotyje ir kiek yra planuojama po rekonstrukcijos, tai 30 metais. Gal turit statistikos tokios? Galiu pasakyti, kad nuo dabartinių skaičių 30 metais numatoma, kad keleivių skaičius išaugs 107%, tai kiek daugiau negu dvigubai. Dabar turėčiau pasitikrinti absoliučius skaičius, tai galbūt gal vėliau galėčiau. Nes šiaip įdomu, kiek tai yra, ar tai, nežinau, šimtais tūkstančių, ar dešimtimis tūkstančių, ar vienetais mes turim tų keleivių, iš tikrųjų, kurie naudojasi geležinkeliu. Tai čia toksai šiaip įdomu man klausimas ir tada tokie galbūt profesiniai klausimai, kurie, manau, gal galėtų padėti toliau vystyti projektus. Kadangi ir Kauno atveju, ir Vilniaus atveju mes turime tas senasias stotis, ar ne, kurios yra paveldo objektai, tai klausimas yra, kaip, sakysime, šiuo atveju šitas projektas, vat, kokie reikalavimai yra keliami tai pačiai esamai stočiai, ar ne, kaip jinai yra saugoma ir kokie yra reikalavimai, svarbiausi reikalavimai naujam pastatui. Tai senoji stotis be abejo yra paveldo objektas ir iš tikrųjų yra jos saugomos vertybės, kurios negali kisti, tai susiję su pastato forma ir su kai kuriais pastato interjero sprendimais, tai juos tikrai atsižvelgia architektai ir jie bus saugomi ir išlaikomi. Naujoji pastato dalis, na, tai toks laisvesnis žinomas sprendinys, tai yra naujas atskiras pastatas, bet jisai, na, sakykime, šiame sprendinyje, na, tokia yra architektų sugalvota tokia sąsaja, tartum naujasis pastatas, tartum taip išnyra iš senojo pastato, pratęsia senojo pastato stogo formą ir tokia sukuria, ta prasme, tokia sąsaja. Bet iš esmės tai yra naujas pastatas, ir kuris, nu, neturės kažkokių ten saugotinų šiai dienai, ta prasme, vertybių. Visgi manom, kad bus pakankamai ikoniškas ir išsiskiriantis. Ir dar tada vieną tokį klausimą apie funkcijas. Iš tikrųjų, na, kad turbūt šitas stotis vien tik tais geležinkelio keleiviais turbūt neišsilaikys. Tai vat įdomu, kokios yra planuojamos funkcijos, tos papildomos, sakysime, tom visam pastate. Tai kaip ir minėjau truputį, tai dabar, na, diskutuojame ir numatome didinti pasiūlytą komercinio ploto kiekį, turbūt iki beveik pusės, iki 49%. Tai iš esmės tas stotis, na, tikrai, na, turi kelias funkcijas. Tai vienas dalykas be abejo kaip stoties pastatas, kitas dalykas tai yra, ta prasme, jungtis tarp naujamišio ir naujininkų.
labai gerai, kad paklausėt, nes nepaminėjau, bet per pristatymą ten yra numatyti, na, kaip pėsčiųjų judėjimo kelias ir dviračių judėjimo takai. Ir čia yra labai svarbus, na, toks dalykas, nes Naujininkų mikrorajonas Vilniuje, jisai, na, bėgiai jį skiria ir tas susisiekimas, ypač pėsčiomis ir dviračiais, yra ribotas. Tai šiuo projektu siekiama, čia daugiau galbūt miesto pusės, iš urbanistinės pusės, ne tiek iš geležinkelių, bet siekiama, na, suartinti tą rajoną. Ir iš tikrųjų manoma, kad iš tikrųjų projektas turės didelį įtaką tokiam, sakykime, Naujininkų atgimimui, tokiam kaip savotiškam, gal, nežinau, naujam tam užupiui ar paupiui, kurį irgi skiria upė. Tai čia, sakykime, ta bėgiai, kurie skiria miestą ir vieną jo rajoną. Tai turėtų išspręsti ir tas, na, manome, kad bus žmonių srautas, kuris per tiek keliaujančių traukinių žmonių, tiek einančių, judančių tarp Naujininkų ir senosios stoties, ir kuris taip pat sukurs ir tą, sakykime, komercinę grąžą įpūs gyvybės šitam objektui ir iš komercinės pusės. Ir iš tiesų, taip, na, neslėpsiu, turime tą užduotį, nu, kad ieškoti būdų sukurti tą komercinę grąžą, kad pastatas atsipirktų arba bent jau didelę dalimi atsipirktų.